išėjai spauda reikalavo, kad išėjtų pasikalbėti, tai kol spauda pasikalbės, noriu labai nuoširdžiai padėkoti visiems organizatoriams. Pirmiausia, žinoma, noriu padėkoti jaunimui. Ačiū jums. Jie patys susiuvo drabužių. Jie patys darė šukuoseną. Jie patys darė savo makiažus. Jūs pagalvokit, kokius turime gražius, tvarkingus, išradingus ir valstybės ateitis yra iš tikrųjų mūsų vaikai. Ir ačiū jums, vaikai, kad jūs pasirinkote ateiti į šią konferenciją būti, nes kai žinai valstybės praeitį, kai žinai valstybės pamatus, labai lengva būti valstybės ateitį. Tada viskas yra labai paprasta. Jūs šiandien išgirdot labai daug naujų dalykų ir dar didesnių. Labai nuoširdžiai noriu padėkoti visiems pranešėjams. Ačiū labai. Pranešimai tikrai labai rimti ir labai svarbus mūsų valstybei. Nes iš tikrųjų buvome nuskriausti. Ne viską žinojome apie mūsų valstybės istoriją. Mūsų garsusis poetas Justinas Marcinkevičius viename iš savo eilėraščių parašė: nelengva epocha pernešti iš vieno kranto į kitą. Iš tikrųjų, Lietuvos moteris ir vyrai padarė neįkainuojamą žygdarbį. Visada, per visus amžius, nešė epochas iš vieno kranto į kitą, taip tiesdami mūsų valstybės istoriją. Profesoriai Poterinį labai dėkoju Meilutė, kuri čia šiandien tikrai padėjo labai daug sveikatos organizuodama šią konferenciją. Ir profesorės Poterinės, jums visiems girdžius, prašau. Mes neatlikome dar vieno labai svarbaus darbo. O tas svarbus darbas yra tas didelis 50 metų laikotarpis. Mes turime kalbėti apie tas moteris. Kodėl reikia apie jas kalbėti? Dėl to, kad tos moteris užaugino kartą, kuri atkūrė valstybės nepriklausomybę. Kitais metais kovo mėnesį minėsime mūsų atkurtos valstybės 25-ąjį. Tai yra nepaprastai svarbu. Ir mes turime žinoti, kas kitos atkaklios susispyrusios moterys, kurios paneigė svarbiausią lietuvišką patarlę nepūsti prieš vėją, o jos pūtė prieš vėją. O tas jų pūtimas prieš vėją pasireiškė to, kad užaugino tokius vaikus ir į vaikų sielą įdėjo tokius pamatus ir tokius pagrindus, kad dabar turime laisvą ir nepriklausomą valstybę. Ir todėl mūsų visų akivaizdoje, profesorės Voverienės, prašau, politinio kalinio Vytauto Cinausko žodžiais: neprasitark, kad pavargai. Negalima. Paprasčiausia negalima. Turi eiti, šviesti, turi daryti tai, ką privalai. Tikrai nuoširdus ačiū ir karininkų Ramonui. Ir karininkų Ramonas vadas. Jis dar